Polybet. Lažybos lošimo automatai. Krepšinio laida ginčas jūsų eteryje, Kęstas Rimkus, Rūtenis Pulauskas, Donatas Urbonas. Kalbame apie pirmąją Eurolygos sezono pusę. Pasibaigė pirmasis Eurolygos ratas, 17 rungtynių. Galima jau daryti tam tikras pirminės išvadas apie komandų pajėgumą, apie tai, kokį įspūdį palieka Eurolyga. Vyrai, kokie jums susideda karščiausi momentai šio pirmojo Eurolygos sezono pusės? Ir be abejo, didžiausi nusivylimai, surprizai, apie ką norėtumėt pakalbėti? Aš tai suskirstyčiau komandas į tris grupes, tai komandos, kurios žygioja pakeltą galvą ir gali džiaugtis tuo, kaip vyksta ir vystosi jų darbas Eurolygoje, tai pirmiausia, turiu galvoje, geriausiai besisekančiom komandom priskirčiau, tai be abejo, Anadolu Efes, Barcelona, Madrido Realą ir galbūt Tel Avivo Maccabi, kurie tikrai neturėtų dėl ko pergyventi. Na, grupė komandų, kurios negalėtų labai skustis ir turi visas galimybes gerinti savo padėtį ir pretenduoti į aštuntuką ir ten kuo aukštesnė vieta, tai netgi pasakyčiau Emporio Armani, tas pats Villarbano Asvelis, galbūt net Valencija. Ir visa eilė komandų, kurios yra nusivylę, tame tarpe galbūt ir Žalgiris, ir Chimki, ir be abejo Stambulo Fenerbahčė. Aš, jeigu pradėtume nuo labiausiai nuvylusių gal komandų, galima taip, ar ne, tai būtų pirma Stambulo Fenerbahčė, vis dėlto labai didelis biudžetas, didelis žvaigždynas ir mažai pergalių, šešios. Antra turbūt būtų Chimki, kur irgi galvojau, kad bus daug aukščiau, irgi begalė talento sėdinčio ir ant suolo, ir kurių Rimas Kurtinaitis gal taip gerai neišnaudoja, ypač ginantis. Galbūt Chimki atsities per antrą ratą, nes pirmajame daugiau mačų žaidė išvykose ir tai kartais atsiliepia. Ir trečioji būtų turbūt Kauno Žalgiris, vėlgi mes tikėjomės, kad bus tų pergalių daugiau ir bus geresnis pataikymo procentas. Jeigu kalbėtume apie labiausiai nustebinusias komandas, aš gal ją įvardinčiau pirmą Villarbano Asvel. Man tai vis tiek yra mistika, kaip su tokio mažo biudžeto. Galime priminti, kad žaidėjom ir trenerių atlyginimams Asvel išleidžia tik tai 2,8 milijonų eurų. Man atrodo, tai yra pats mažiausias biudžetas išleidžiamos sumos. Bendras biudžetas yra, žiūriu, ir tenis raukiantakis. Bendras biudžetas yra gana didelis Asvelo, beveik 10 milijonų eurų, bet žaidėjom ir treneriam išleidžiama tik tai trečdalis to biudžeto. Tai dėl to jų 8 pergalės man daro įspūdį. Taip pat Anadolu Efes, kur kažkaip tai atrodė, kad galbūt po sėkmingo praėjusio sezono jų kartelę galėtų nusileisti, bet nevelnio nenusileidžia. Nu, po to jau gal irgi tokios komandos kaip Valencija ir Cervena Zvezda irgi, man atrodo, stovi visai gerai kaip joms. Aš manau, dar turim pakalbėti apie Tel Avivo Maccabi, komandą, kuri maždaug 6 metus ieškojo vedlio tiek aikštėje, tiek už jos ribų. Ir pagaliau po to Eurolygos čempionų titulo atrado žmogų, kuriuo galima pasitikėti, tai yra Janis Firopulos, sudėliojęs aiškią komandos žaidimo sistemą, sutramdęs individualiai pajėgius žaidėjus, lyderius ir sustatęs gynybinę komandą, gynybinio pagrindo komandą, kuri dabar būtent per gynybą grindžia tas pergalės Eurolygoje. Pas geriausias gynybos reitingas yra Tel Avivo Maccabi komandos ir labai daug apie komandos stiprybę ir tvirtumą ir solidumą pasako faktas, kai iškritus lyderiams, pagrindiniams žaidėjams, ta komanda vis tiek atranda kitus rezervinius žaidėjus, kurie ateina, užima tą vietą ir toliau komanda išlieka konkurencinga. Tai, ką mačiau Žalgirio arenoje, tai maždaug po dviejų trijų kelnių, aš žymiai labiau mėgavosi stebėdamas Maccabi žaidimą viduje kartais net džiaugdavosi natūraliai už tuos vargšus Maccabi žaidėjus, kurie atsiuntė į Kauną realiai antrą, trečią savo penketą žaisti su Žalgiriu. Ir jeigu ne penkta pražanga, ar tai Dorsi, ar tai Koheno, jeigu ne pernelyg nenormaliai trumpas suolas, kai reikėjo leisti į aikštę sužaisti svarbias minutės tiek Jacksono, tiek Reynoldsą, kurie nebuvo dar pasiruošę, kadangi tai buvo jų debiutas Eurolygoje, tai Žalgiris būtų buvęs nukaltas net ir tokios pajėgumo Maccabi komandos. Tai tas Maccabi leidęs mane sužavėjo ir be abejo, negaliu nesužavėti Asvelio, Valencija, Belgrado Cervena Zvezda, kurie po pirmo Eurolygos rato realiai patenka į tą top 8, jie stumdasi tarp 8 ir berods 11 pozicijos ir kas galėjo pagalvoti, kad mes galbūt kalbėjom, kad čia gal Žalgiris bus tas konkurencingas klubas, kuris mes iššūkį turtingiesiams, bet būtent šitie trys klubai rodo, kad galima kautis net ir su gerokai mažesnėm pajėgom.
Na, man dar šis Eurolygos sezonas, na, jis yra kitoks, be galo intensyvus, sudėtingas, labai iškilusi pergalės kaina, turiu galvoje fizinę prasme. Nustebino to, jog labai sumažėjo tarpas tarp NBA žaidimo ir žaidimo Eurolygoje. Nes mes matome, kuo remiasi iš tikrųjų komandos, tai remiasi žaidėjų improvizacija vienas prieš vieną, kuriuos iš tikrųjų sunkiausia stabdyti, ir Maiko Džeimso pavyzdžiai, Aleksejaus Švedo, Vilbekino, kiti parodė, kad turint tokius žaidėjus, tu gali nuveikti labai nemažai. Dar vienas dalykas, žaidėjų persikelimas būtent iš NBA ir galimybės jau Eurolygos komandų išpirkti tokius žmonės kaip Nikola Mirotičius, kuris šiandien turbūt yra pavyzdinis tas vadinamas stretch four, kuris gali viską padaryti aikštelėje, pradedant nuo tolimų metimų iš toli, puikaus perdavimo, mokėjimo žaisti po krepšių. Ir na, tai yra vėlgi Eurolygos tam tikra kokybinė stiprybė, šuolis labai didelis į priekį. Vienintelis dalykas, ko Eurolyga šiandien, nors ir daug kam jinai labai patinka, tame tarp ir man, savo produkto negali tiek parduoti, kiek jo parduoda NBA komandos. Bet aš galvoju, kad šitas klausimas irgi turbūt geriausiai sprendžiamas iš tų dar tokių mažai, išskyrus futbolą, mažiau komercializuotų sporto šakų. Kas jums žaidėjo paliko didžiausią ir ryškiausią įspūdį per pirmąją Eurolygos pusę? Jeigu galiu aš savo trejetą pateikti, tai jisai būtų gal toks, gal pirmą vietą net statyčiau. Lorenzo Brauna iš Cervenas Zvezdos komandos, buvo tam tikrų gandų, kad Žalgiris juo domėjosi, kai jisai sunkiai įsivažiavo pirmos sezono dalyje, bet dabar jisai įsibėgėjo ir šešerios rungtynės nuo mačo Kaune, jisai renka po 20 ir daugiau naudingų balų kiekvienam mače. Cervenas Zvezda irgi žaidžia gerai, jisai yra 11 pagal naudingumą visoje Eurolygoje. Taip pat Šeinas Larkinas, na, mes žinome, kad jisai buvo ir yra geras snaiperis, bet dar ir atakuoja tritaškius 50%, kas nebūna taip dažnai, kalbant apie žvaigždes. Ir trečią vietą turbūt gal duočiau Rokui Giedraičiui, vis dėlto Eurolygos debiutantas ir taip solidžiai debiutuoti. 13 Eurolygoj pagal rezultatyvumą, irgi puikus lietuvių debiutas. Man labiau gal patinka tie neapdainuoti lyderiai, žmonės kaip Larkinas, kaip Mirotičius. Jie gauna gerus pinigus ir už tai atidirba. Man labiau patinka tokie žaidėjai, tarkim, Kronoslavo Simonas. Tai yra žmogus, kur jeigu jis žaistų Žalgirėje, mes dabar žiūrime Milaknį ir Jankūną ir sakom, gerai, iš tų veteranų daug prašyti negalim, jie juk geriausiai karjeros metai praėjo ir reikia sustaikyti, kad jie galbūt sužaisti kas trečią, kas ketvirtą mašą, ar ne? Kronoslavas Simonas, būdamas 34 metų ir jeigu jam 35 metai bus birželį, vasarą Kronoslavas Simonas prieš komandas kaip Fenerbahčė, CSKA, Realas, tas pats Maccabi, renka maždaug po 20 taškų, po 20 naudingumo balų, jis net pagal plius minus bendrą rodiklį visoje Eurolygoje yra šeštas ir pagal didžiausią teigiamą įtaką nešančią statistiką, Efese jis daro mažesnį pliusą tik tai negu tas pats Šeinas Larkinas, nors kaip minėjau, jam 34 metai. Tas pats Otelo Hunteris iš Tel Avivo Maccabi komandos yra labai svarbi dalis, kodėl Maccabi dabar yra sėkmingi. Hunteris atvyko iš CSKA kaip toks atsarginis centras, kur buvo tikėtas, na, kad užpildys tą vidurio polėjo poziciją, o jis kildamas nuo suolo tapo to X-faktoriumi, dėl kurio Maccabi yra tokie sėkmingi, kartai žaidžia netgi geriau negu Tarikas Blekas ir tokie vat, žaidėjai, tarkim, Kronoslavas Simonas atrodo prieš 3 metus, kai žaidė Milane, atrodo, na, su ta Milano komanda jis ir grimsta į savo karjeros pabaigą, po to žais gal kažkur Eurocup'e, gal kokiose nors Zadaruose, Cibonuose ir užsibaigs ten karjerą. Bet tie žmonės atranda iš naujo save, moka būti naudingi, naudojasi galvą, naudojasi savo krepšinio intelektu ir tokiais žmonėm labiausiai norisi žavėtis. Aišku, aš galiu kalbėti apie Nikolą Kalatisą, nuostabus žaidėjas, mano akimis galbūt net labai normalus MVP sezono pretendentas, išimkit Kalatisą iš Panathinaikos ir iš tos komandos nieko nebus. Kitose klubuose išėmus vieną kitą žvaigždę, galbūt vis tiek gali matyti tą čempionišką komandos dalį. Būtent aš ir prisiminiau į žaidėjus, kai Kestas paklausė apie pačius geriausius, aš turėčiau vėlgi pagalvoti apie Žalgirį, ko jam šiandien labiausiai trūksta, tai būtent tokio lygio žaidėjus, kokius jie turėjo ir šiandien juos vertinant,
tikrai visada prieš akis iškyla Vasilija Misičius, kuris nulėmė arba sprendžia komandos rezultatus. Tas pats Facundo Campazzo Madrido Reale, tavo paminėtas Kalatesas arba Valencija, kuri iškovojo daugiau galbūt pergalių, nei kad mes visi pranašavom su savo kolumu ar kitos komandos su savo žaidėjais. Tai aš manau, kad protinga, sumanų, pataikantį greitą žaidėją, na, visos komandos ir ateity labai stipriai medžios. Galima dar pakalbėti apie Žalgirio galbūt irgi, kas jūs labiausiai žaidėjų pradžiugino arba nuvylė. Man atrodo, yra tik vienas žmogus, kuris žengė ryškų žingsnį į priekį, tai yra Tomasas Volkopas. Atsiminkit, koks Tomasas Volkopas buvo pernai maždaug tokiu metu, mes vis dar nesupratom, kas jis toks, jis antras, trečias numeris, ką jis daro aikštėje be savo gynybinių sugebėjimų. Dabar jis priverstas daryti viską ir pagal savo pataikymus, tai yra to arti elitinio klubo, kuris pataiko maždaug 50% dvitaškių, 30-90% baudų. Mes norim iš jo daugiau taiklių metimų, jis daro tą elitiniais procentais, aišku, galbūt ne taip dažnai, matosi vis dar, kur jis kaip atako organizatorius yra ribotas, labai gerai Makabi atskleidė tas jo lubas žaidėjo pozicijoje, bet jis iš esmės daro tikrai daugiau, negu mes iš jo turbūt laukime. Kiti žalgiriečiai, man labai sunku būtų kažką labai pozityviai išskirti. Na, turbūt Žalgiris visada tikėjosi ir visada gaudavo labai daug naudos iš savo užsieniečių, legionierių. Tam turbūt ir perkamas žmogus. Tai apart Tomo Volkupo mes daugiau kažko labai stipriai pasidžiaugti negalime, bet kalbėti apie pažangą tikrai galim. Tai pirmiausia, nors ir nėra komandoje, galim džiaugtis Marium Grigoniu, kurio progresas buvo matomas. Aš dar pasidžiaugčiau Martinu Gebinu, kuris sėkmingai pakeitė Antaną Kavaliauską. Yra šiuo metu, na, svarbi komandos dalis, dažnai pradeda startiniam penkete. O, na, dėl kitų žmonių aš galvoju, kad labai daug lemia ryšiai, kaip žaidžia vieni, taip ir kiti. Ir aš manau, kad Lukas Lekavičius ir Paulius Jankūnas galėtų kur kas žaisti geriau su geriau žaidžiančiais tais lyderiais. O jeigu kalbėti apie tuos, iš kurių laukite daugiau, man toksai galbūt išlikusi komandoje, nes Alekso Pereso nebėra, tai tikriausiai būtų Nigelas Hayesas, turint omenyje, kad jis yra žaidęs NBA praėjusį sezoną Turkijoje, taip pat žaisdamas Galatasaray klube pretendavo į tą klubą, kaip tu sakai, 50-40-90, tik tai Eurocup turnyrą, bet transformacija iš Europos taurės turnyro į Eurolygą jam buvo labai sudėtinga, aš tikrai tikėjausi ir tebe laukiu iš jo, kad jisai galėtų duoti daugiau komandai, negu kad duoti dabar. Man labai sunku stebėti iš tikrųjų Nigelą Hayesą, kai tu matai, kad žmogus visiškai laisvas gauna kamuolį prie trijų taškų zonos. Jis buvo pirktas, sumestos tritaškius ir taip praradęs pasitikėjimą savimi, kad jis atrodo metą ir tu žinai, kad jis nebepataikys. Kartais atrodo, kad jis pats žino, kad nebepataikys. Tai ypač rungtynėse su Makabi, kai Žalgiriui buvo momentų, kur labai trūko tų taiklių metimų, tai Nigelą Hayesą ir jo nepataikymą stebėti iš tikrųjų yra labai skausminga. Ir tai yra savotiškai ir gaila to žaidėjo, nes kiek tenka girdėti, trenerių štabas yra labai patenkintas tuo, ką jis daro be taškų pelnimo. Bet krepšinė svarbiausia mest kamuolį skylę. Jeigu tu esi pirktas mest tritaškių ir tavo pataikymas yra labai prastas, žemiau 30%, jeigu tu nuvili svarbiausiais momentais, tai dėja galbūt tavo eilėje gali būti kitas žaidėjas. O gal jisai, atsiprašau, galėtų patarimo iš Tomaso Volkopo ieškoti, prisiminkime, kad pirmasis sezonas Žalgiryje jam irgi buvo labai sunkus, labai sunkiai pataikė. Dabar jisai jo meta 47% taiklumo tritaškius ir. Jeigu patarimo prašai iš Volkopo metant tritaškius, tai man atrodo situacija komplikuota. Volkopas dabar beje, man atrodo, yra 12 ar 13 pagal tritaškių pataikymą. Tai labai žinai, Dominikas Satinas pernai irgi turėjo 50% tritaškių pataikymą, bet aš nelaikau jo mokytojų prie perimetro. Na, jeigu jūs prakalbot apie tuos, į kuriuos šiek tiek gaila žiūrėti, kai metai iš tritaškių, aš dar prie tokių pačių žmonių priskirčiau ir Casey Riversą, kuris, rodos, ir viską neblogai daro ir susikuria savo progas ir lygiai labai panašiai metą, kaip Jamesas Hardenas savo kairę ranką ir atmesdamas kojas į priekį, bet dėja pasitikėjimas matosi, kad vis tiek dar taip greitai neteina, kokį mes iš tikrųjų jį matydavom anksčiau, žaidžiantį Chimki ar Madrido Reale. Na ir klausimas, o kada jis ateis? Barzdos trūksta, kaip Hardenui. Ilgesnės turbūt gal ir barzdos. Bet jis grįž. Pavyzdžiui, rungtynėse su Makabi man labai patiko, kokį svarbu tritaškiais patakė per rankas. Labai sudėtingas metimas. Ir realiai dėl tokių metimų Riversas yra atėjo Žalgirį. Ne dėl to, kad mes turime visiškai laisvas į kampą, jis tą tikrai gali padaryti. Bet Riversas yra to kalibro metimas, kuris gali būtent į veidą, į snukį paleisti tokį tolimą metimą. Ir gali labai daug nepataikyti, kas iš tikrųjų Žalgiriui labai, labai brangiai kainuoja. Laukia įdomi antra pusė, tikėkime, kad apsivers reikalai bent jau Kauno Žalgirio stovykloje ir bus
kur kas daugiau pergalių ir sezono suvestinė jau bus visai kita. Kestas Rimkus, Rūtenis Paulauskas, Donatas Urbonas, tokia buvo laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15.lt ir YouTube kanale Odangų sportas. Olibet. Lažybos lošimo automatai.